gali turėti su tuo problemų Neptūnas, jeigu užsikurs šį žaidėją. Sekundės dar aišio atakai. Pašoje laitė iš vidutinio netaikliai. Dar vieną progą Aistėm. Ir čia 2+1. Neptūnas kitais būdais renka taškus. Progų laisviem tolimiem metimam Neptūnas turi gerokai mažiau. Dengiasi. Zdanevičiūtės, koks metimas čia. Taira Bastien atakuoja Kamilę Mickutę. Neblogai ten gynėsi Mickutė, bet visai sustabdyta, gal taip neteikčiau. Bet pristabdyta tai tikrai 5 taškai, neklystų jos sąskaitoje. O čia greitoje atakoje dar 2 Neptūno taškai. Negalima Datsko palikti laisvos. Atakuoja dabar Paulauskaitė. Vėl netaikliai, bet Uljana Datsko. Bet čia tolimos Iniskaitės metimas. Pašo Jevaitė ten išnaudoja savo jėgos pranašumą. Ir čia kokia klaida. Černeckytė. Vagia Kamolin Doli. Ir dar 2 taškai greitoje atakoje. Įvertina ten galimybės išlipti iš pralaimėjimo. Tai yra bas, labai sudėtingas metimas, kairia ranka. Ir vėl čia Petrienaitė dar vieną metimą prameta. Černeckytė griūdama ten atlieka, Donskichytė atlieka perdavimą Černeckytėj.